Žinai, visokių žmonių sistemų yra, ne, blėt. Jeigu žmogus iš esmės sunkiai ten pachivait, blėt, dėl tų centų nachui, nu tai čia jo pasirinkimas, arba, blėt, dezinformuotasis kažkaip, arba jis, blėt, nu aš nežinau, nu, ai kraučio, blėt, nachui. Geriau iš vis nedirbt, blėt, nei ten, blėt, sunkiai už kažkokį centą dirbt, nachui. Visą dalyką. O va čia yra, va, prašymas, va, tam vat kapitalistui ar verslininkui ar blet kažkam ten, žinai, kas va tuos pinigus lengvai gauna, blet. Tai va įmeskit biški man į kašilioką, žinai, kad aš, blet, biški prabangos turėčiau, a? Pasaulį valdyt, tai ne, nu, šūdą pasakysiu, tai, blet, šūdą padarysi, žinai, blet. Tai va, jeigu pinigai šūdo verti, tai mis grašį, blet, ir aš va duosiu visiems žmonėm to darbo, o tu jeigu lengvai gauni, blet, ane? Tai lengvai ir išleis gali, duok man, o aš, blėt, kažką už tos pinigus gausiu, nachui. O tegul, blėt, ten sistema daro, stato, pizdu man, pochui, nachui, ką ten jinai daro, blėt. Aišku, aš ne apie suprotu, žinai, kad tu čia privalai, blėt, žinai, vat, nachui, žinai. Bet aš žinau, kad iš esmės kapitalistas, nu, yra, blėt, biški geresnis tas žmogus, nachui, negu tas, at, paprastas, blėt, skrega, blėt, kur 10 centų gaila, nachui, dirba dėl tų centų, blėt, pitakus ten kažkokius pardavinėja, blėt, eik, nachui, blėt, nemoki, nachui, kapitalizmo esmės, vapšė, nachui. Tai va, prašau gerų žmonių, kurie turi daug, vat, tų pinigų, blėt, ane, daug. Nu tai sukurk, vat, man mėnesinį tarifą kažkokį, blėt. Kad aš irgi, vat, galėčiau iš tos sistemos kažką gaut, žinai, nu, papaėst ten, blėt, kebabų tu užsisakyt ar dar kažko, nachui, blėt. Tai va, nachui. Nes ką aš, blėt, šitam pasauliui, blėt, niekur nuvažiuosi, blėt, viskas pinigų, nachui, už pinigų. Nu tai jeigu darbuotojas dirba, kažkas parduoda, ten pochui kas ką daro, taigi uždirba kapitalistas, nachui. A? Nu tai jeigu tu mano družokas, blet, vedi kažkokią tai žmoniją, blet, iš viršaus, nachui, turi ten kažkokią, blet, galią, chujalę, nachui. O aš, blet, vedu iš apačios, nachui. Nu tai aš, jeigu tu vedu iš apačios, nu tai man reikia kažkokių pinigų, kad ir aš gerai gyvenčiau, blet. Pochui man tie followeriai, blet, da pizdai, klauso, neklauso, blet. Pisų sistemą, kaip ką moku, blet, ir man pochui, nachui, irgi nemokamai dirbu, blet. A ne? Bet prabangos taigi noris, o dirbti tai nemokamai nesinori, bet žinai vis tiek, nu, blet, kažkaip, nachui. A? Tai vat žmogus, kuris tas pinigus vertina, tai bybi tu iš jo ką gausi, zažymai čia, blet, visi iki vieno, nachui. A, blet. O vat kas pinigų nevertina, nachui. O, blet. Tai čia vat aukso kasykla, blet, yra, a ne, nachui. Vat kuris pinigų nevertina, lengvai ten gana, chujauna. Kasa nachui tos pinigus, blet, skaičiais, blet, kurių neneša, blet, čia nei vieno gyvo, blet, suvokimas nachui tiesiog, ar ne? Tai va, blet, reikia turtingo draugelio, blet, kažkokio, kuris nevertina tų pinigų, lengvai gauna, blet, Google, Facebook, nachui, man įmeskit pinigų, blet. A? Turit, blet, pinigų, nu tai įmeskit, nachui, negailėkit, blet. Ko jūs, nachui? Pasaulio valdovai, blet. Tai jeigu galit, nachui, mano šitą, vat, kažkokį YouTube video, blet, laikyt nachui savo serveriuose, ne, blet? Nemokamai. Kažkokį tai va dalyką duot. Nemokamai. Ten kūrė, poch man kas ką kūrė, blet. Bet jeigu galit, va, iš esmės nemokamai duot. Nu tai duokit biški ir prabangos, nachui, žinai, kad, blet. O kaip vygis, nachui? Visų pamirštas, visų paliktas, tarp skregų alchašų, blet, gyvena, nachui. Kaip man gyvena, blet? Tai va tas, kuris pinigus ten kažkaip vertina, tai eik tu nachui, o čia yra paprasčiausias žmogus, kuris pinigų nevertina, o vertina kažkokį tai darbą už tos pinigus. A ne, tu man duosi kaip kapitalistas, a ne, aš čia pysiu, plepėsiu, nachui, žinai, chuinę sakysiu, iluminatį, nachujatį, blet, o tu nachui ten įsakymus, įstatymus formuosi, ten ganelinsi šūdą, o aš iš apačios kažkaip ten formuosiu tas mintis, blet, visą šitą šūdą, blet, a ne. Ir geriau gyvensiu, sakysiu, va, plepalais, nachui, užsidirbu pisu protą, žinai, ten valdovams pasaulio, blet. O kaip man, nachui, gyvent, blet? Aš čia irgi prabangos noriu, dirbt nenoriu, blet. O, nachui, o, blet. Tai va, blet, žinai. Turi ten, blet, sąskaitose dachuja pinigų, mokėk, blet, vygi už darbą, blet.
tarifą. Man 200 litų, blėt, čia tų eurų, blėt. Chuinė, nahui, ne pinigai, blėt. Vieną dieną tik gerai gyvenu, blėt. A? Aha, nahui, va, blėt. A, blėt. Tai va, blėt, žmogau, va, nahui, va, tam ir esmė, blėt. Vieną dieną tik gerai gyvenu, o dirbu, blėt, jau 5 metus nahaliavau, nahui, va, blėt. Tai kur mano pinigai, blėt, a? Už va šitą visą pizdėlinimo, va, pizdėlinimu šitus visus, nahui, va, blėt. Va, blėt. Tai va, kažkaip turi duot man tos pinigus, nahui, už visą šitą darbą, blėt. A? Ne, žinai, blėt, malsim liežuviu, blėt, vieni kitiems, nahui, a tie, kas, blėt, esmės nesupranta, tai eina, jie, nahui, blėt. Ai, karoči, žinai, aš va sakau atvirai, visam pasauliu, va, visai publikai, ar kam įdomu, blėt, kai kažkas va šitie dalykai, blėt. Niekamgi neįdomu, nahui. Tai va tie gulf pachina, kurie, blėt, ištaisa apie tą pasaulio valdymą, minčių plovimą, minčių formavimą, kitokias, blėt, mintys, sakymus, įstatymus, nieko nesupranta, blėt. Ai, žinai, aš nenoriu nei valdžioj sėdėti, nei verslo, kur nei čia sportuot, blėt. Karočia, blėt, pizdu, nahu, man čia iš vis kažką daryti, žinai. Bet noriu gerai gyvent, žinai. Noriu, kad mama nedirbtų, žinai, ten dėl tų pinigų. Nes, žinai, nu iš esmės, nu koks skirtumas, iš kur jinai jos gauna, blėt. Ar iš manęs, blėt, kad jinai ten dirba, atiduoda, blėt. Nu tai aš noriu, kad mama nedirbtų, užsimtų, blėt, ten namais rūpintųsi, namuose kažką darytų, blėt. Nahu jai ten dirbt, blėt. Blėt, žinai, važinėja ten tą tolimą maršrutą, blėt. Tai žinai, jeigu aš, blėt, negaliu mamai pinigų gaut, na. Nes mama man yra vis tiek svarbiau nei milijonai visų tų pinigų, blėt. Bet, nu, jeigu jie kapitalistai kažkaip tai, vat, įvergina, blėt, aš tai sakau, nu, nedirbtų, tu dėl tų pinigų eik pas psichiatrą, blėt, sakyk, dūra esi, blėt, ir kažkaip ten, vat, nu, mažiau pinigų turėsi, nu, bet nevergausi, nahui. Ir neina, neina, dirba, sako, darbas patinka, blėt. Esmė tokia, kad žmogus, jeigu neturi kažkokio darbo ar kažkokios mokyklos, švietimo, huimo, paprasčiausiai jis neturi, vat, draugų, blėt, ne, nes visi, blėt, gilohai aplinkui. Tėva, kurie fotkinasi sociume, blėt, achujienam, tai jie, blėt, į tą sociumą nusifotkina, į Facebooką įdėna, vieną dieną pabūna ir visus metus tą foto kabo, blėt, o, blėt, kažkas zaibys. Tai va, atsimena tą fotkę, blėt, kur aš turėjau, kur va, tipo, apsirengęs gražiai visą kitą, nahu, ne? Lengvai dirbau, blėt, į dieną 200 litų, nahu, pohu man, blėt, maliau liežuviu da pizdai, nahu, ar stovėsiu, ar kažkur malsiu, blėt, liežuviu da pizdai, lengvas darbas, nahu. Svarbu, kad grafiko, blėt, nebūtų, žinai. Pohu, kur aš pizdėlinu, blėt. Produktai, chujoduktai, ten, blėt, telefoniniai skambučiai, blėt. A ne? Nu, blėt, jeigu žmogus, blėt, nori malt liežuvių, nu, tai reik duot tokį darbą, blėt, kažkokį. Nu, tai o kaip tu kitaip, nahu, visą šitą plepalų industriją, blėt, kažkaip valdysi, nahu. Tai va, plepalų industrija, blėt, ir yra iluminati, nahu, ne? Tai va, kas supranta, vat, iš tų kapitalistų, blėt, va, šitą iluminatį, blėt, kuriais, vat, ir formuojami visokie šitie, vat, minčių dalykai, savo paties minčių dalykai, blėt, prikraunam tiesiog mes visų šitų minčių, tau visą šitą sistemą, blėt, ane? Nu, tai va, sistema veikia, tai reiškia, kad kažkoks žmogus, kuris lengvai gauna pinigus, turi tiesiog duot man tos pinigus, donėjtais, kujėtais, ir padaryt kažkokį tai mėnesinį mokestį, blėt, kad aš gerai gyvenčiau, nahu, ir viskas, blėt. Supranti? Ir jeigu šitas kapitalistas su pinigų nevertina, o vertina kažkokį tai, vat, pliurpalą, blėt, nu, tai va, tai ir yra mano darbas. Nugi pliurt geriau, negu ten nieko nedaryt, vapšė, žinai. O tau, kai tu pinigų nevertinai, tai jau geriau pliurpalas, blėt, negu niekas, ane? O vat būtent šitais pliurpalais ir atliekamas pats didžiausias darbas, blėt. A? A, blėt. Kas liežuvių pliurpia, nahui? Tas vat pasaulyje ir valdo, blėt. Tik reikia mokėti pizdėlint, blėt, achujienai, ir reikalaut, blėt, vat visų šitų dalykų, blėt, iš tam tikrų žmonių, blėt, ane? A, blėt. Tai va, nahui. Prabangos turi reikalaut, blėt, iš kapitalistų ir būt jų draugų. A, bet jeigu kapitalistas vertina tos pinigus, blėt, kažkaip, nu, tai jau pizda, nach. Tai va, blėt, esmė kokia, nach. Ai, epochui, kiek jūs man ten mesit, mėnesinį padarot, prabangą gaunu ir blėt, žinai, norėsiu, dirbsiu, norėsiu, nedirbsiu, blėt.
Nu tai va, blėt, kažkokiu tokiu principu, nachu, turi visi gerai gyventi, žinai, valdovai, blėt. Ir pochui, iš kur valdai, ar iš dugno, blėt, ar iš viršaus, nachu. O, blėt, pinigų nevertini. Tai va, turi, va, tai man jos duos, o aš duosiu tiem, kas tuos pinigus vertina, blėt. Ir kažką tai gausiu, nachu. Pochui tau, jeigu lengvai įtraukia į sistemą, blėt. A ne? Nu ir viskas, blėt. O kaip kitaip, nachu? Tai va, blėt.